Tai teisi. Supratau, jis reikia, kad mano vyras dirba užsienį, parašė mano numerį, nes jis turi tik vokišką kortelę. Tai aš galiu paprašyti, jis jau nori nakvoti, nes jam rytoj anksti darbo. Tai aš galiu paprašyti, kad jums rytoj ryte perskambintų. O tai jis dabar ne Lietuvoj? Ne, jis ne Lietuvoj. Tai jūs viena dabar namie, ar kaip? Jo, ir jisai davė tiesiog įrašė mano numerį, dėl to, nes jisai neturi lietuvišką kortelę. Tai gerai, čia jokių problemų aš nematau. Tai aš tiesiog pasakysiu, kad jisai rytoj tai jums perskambintų. Tai jūs palaukite, tai aš turiu šampano. Atvažiuosiu, apžiūrėsim, pažiūrėsim. Kas... Jo. Ar jums geriau dročiant? Kaip suprasti? Sakau, domina automobilis ir ne tik. Ten. Nes nesijaučiat, ką jūs šnekat? Nu, jaučiu tą virpesį širdį. Tai jeigu domina automobilis, tai mano vyras jums ir paskambins dėl automobilio. Na, nesu aš pydras, kad mane jūsų vyras domintų. Aš sakau tiesiai šviesiai, kad skambinu. Tai atsiprašau, gal aš apie automobilį, kai nieko neišmanau, kaip jums atrodo. Bet įlipti vidų mokate? Atsistumti sėdynę mokate? Tai gerai, ir ką jums tiek užtenka? Nu, aš nesiūlau gitu. Papasakote apie jį, nežinot, ką nusipirksit galbūt. Nu, tai... Ar kaip ir kad neįsiklausinėjat? Tai gerai, tai jeigu kūrėsi, man kaip ir jau link to, kad tinka, bet noriu ir su jumis susipažinti artimiau, gal jūs kokia tais keura keunė, o gal ir ne, aš nežinau. Teta. Aš niekaip nesuvokiu, kaip jūs šitim galit kalbėti. Man jūs esate graži boba, aš jums sakau atvirai. Kaip supras graži boba, apie ką jūs čia galit šnekėti, iš kur jūs žinot, kaip aš atrodo? Putlus sėdvinis. Dideli bumbulai, ar tik čia ne apie jūs? Teta. Nieko nesuprantu, tai bent žinot mano vardą, dar kažką. Loreta, legendinė rokiška Loreta, kur ir bernvakarėje buvo. Dieve, jūs juokaujat? Pasakykit, iš kur gavot šitą numerį, ta prasme, jūs rimtai, pažiūrėkit, galvokit, ne tokias keičius suvedėt. Aš rimtai dabar kalbu, nu ta prasme, tikrai nuošiškai kalbu, nes ne tam žmogui paskambinat ir man įdomu, iš kur mano numeris kažkur galėjo atsidurti. Tu per vieną vasarą tokia pasikėlusi tabai? Aš ta prasme, rimtai nuošiškai su jumi šneku. Loreta, aš buvau pats geriausias iš visų, o tu man taip? Lorka. Iktuna, šitas suka geras bus pizda. Iktuna, hoit Loreta, pizda. Pašol tu nahoj, bet šitas tai, nu na, jūs rimtai, bet suka bernvakarį buvo. Apsimoga dėl Opelių paskambinti, pizda. Facebook'e rašo, vietoj jo mamos meščiau nahoj šitą degradą iš katos. Tai tu man daug 500 eurų, ten, blėt, kambario Maskvoje, nu.